Labas vakaras, mėlyjeji. Jūsų dėmesiui pusvalandis kultūrai. Šįsyk laidoje Kultūros langas matysite. Vaikų poeto Anzelmo Matučio gimtadienio šventėje pristatyta Alytaus moksleivių poezijos knygelė. Mes būrėme į būrį Alytaus talentingus vaikus, kurie kuria mums eilėraščius. Per 4 metus mes sulaukėme jau apie 400 eilėraščių mums vaikai atsiuntė, iš kurių iš tikrųjų buvo labai sunku išrinkti 75, kuriuos mes sudėjome į knygelės. Alytaus moksleivių verslo klubo surengtas labdaros vakaras vaikų globos namų auklėtiniams paremti. Iš šios akcijos mes tikimės tiesiog atkreipti dėmesį į mūsų Alytaus miesto vaikų globos namuose gyvenančius mažuosius, suteikti jiems ne tik piniginę paramą, bet taip pat ir tėvus, galbūt naujus. Daugelis nesusimastome, kuo šis naujas modernus pasaulis gali būti baisus ir siaubingas. Tos kvailos problemos supančios mus – pinigai, technika, daiktai, šlovė, garbė – užgožia tikrasias problemas. Atrodo, gyvenimas sukasi kaip didelis ratas. Vieną dieną sekasi, kitą nebe. Ir kas kaltas? Žinoma, ne mes, kažkas kitas. Tačiau yra svarbesnių žmonių, kurie dar maži, nesupratingi ir kurie tikrai nekalti dėl to, kad yra atstumti, suluošinti, be tėvų ir meilės šilumos. Vieni tokiame dideliame pasaulyje. Moksleivių verslo klubas, Alytuje gyvuojantis vos keletą mėnesių, surengė labdaros vakarą Alytaus valstybiniams vaikų globos namams paremti. Apie tai ir kitus kultūrinius renginius vykusius Dzūkijos sostinėje žiūrėkite netrukus. Dovanok šypseną ne tik per šventes. Tokiu pavadinimu surengtas labdaros vakaras, skirtas Alytaus valstybiniams vaikų globos namams paremti, sulaukė didžiulio dėmesio. Jo organizatoriai – Alytaus moksleivių verslo klubas. Iš šios akcijos mes tikimės tiesiog atkreipti dėmesį į mūsų Alytaus miesto vaikų globos namuose gyvenančius mažuosius, suteikti jiems ne tik piniginę paramą, bet taip pat ir tėvus, galbūt naujus namus. Ir tikimės, žinoma, gerų žmonių šypsenų, šilumos, meilės. Lietuvos moksleivių verslo klubo įkūrimo istorija siekia nesenus 2002 metus. Jauni ir iniciatyvūs buvę moksleiviai nutarė pastatyti tiltą tarp baigiančio vidurinę mokyklą moksleivio bei verslo rinkos. Tapti pažangių verslo idėjų generavimo ir skleidimo vieta Lietuvos moksleivių tarpe. Kiekvienais metais prie moksleivių verslo klubo prisijungia vis didesnis būrys jaunų ir ambicingų vidurinių mokyklų ir gimnazijų baigiamųjų klasių moksleivių. Neišimtis ir Dzūkijos sostinė. Prieš keletą mėnesių Alytuje įkurtas moksleivių verslo klubas ir surengė šį prasmingą labdaros vakarą. Galbūt ne visiems, o gal ir daugumai gerai gyvenančių žmonių tai nerūpi. Bet verta žinoti ir siaubingai graudu tai žinoti, kad pasaulyje šiandieną 600 milijonų vaikų gyvena skurde. 250 milijonų vaikų nuo 5 iki 14 metų yra priversti dirbti juodą, sunkų darbą. Iš jų 50 milijonų darbą dirba pavojingomis gyvybės sąlygomis kasdien. Net 30 000 vaikų per dieną miršta dėl bado ir pagydomų ligų. Taip, klaida čia nepadaryta. Vaikai miršta nuo pagydomų ligų. Žinoma, yra vaikų, kurie neturi tėvų. Dažniausiai jų atsisako, palieka, pameta. Galiausiai vaikai patys pabėga neiškentę smurto. Tokių yra virš milijonų. Daugelis jų gyvena prieglaudose, kiti šiukšlynuose, kanalizacijose, po tiltais. Vėliau jie tampa narkomanais, vagimis. Galiausiai ilgai neišgyvena. Tačiau ar jie kalti, juk jie maži, bejėgiai. Kaip jiems jaustis, kaip gyventi, kas jiems padeda? Visi pamatę purviną, apiplyšusį, sudžiūvusį, šalinasi, vengia, kas jiems padės. Tai mes turėtume jiems pagelbėti, kažkam suteikti laimės, bent truputį. Galbūt mažai turintis žmogus negali daug duoti, tačiau pati visuomenė, didelės kompanijos, organizacijos, vietoj to, kad leistų pinigus kažkokiems menkaverčiams, materialiems daiktams, duotų maisto alkanam vaikui, duotų jam gyvybę. Juk tai suteiktų nedaugiau laimės. Tačiau modernaus pasaulio veidrodis rodo ką kitą ir dėl to siaubingai liūdna. Tačiau mes, šiandieną susirinkusiai, bent minimaliai galėsime prisidėti prie to, kas vyksta.
Padėsime mūsų miesto vaikų globos namuose gyvenantiems vaikučiams, juk jie mūsų ateitis. Sausakimšoje Alytaus miesto teatro salėje, pasak Moksleivių verslo klubo prezidentės Aistės Mackevičiūtės, koncertavo patys geriausi miesto jaunimo kolektyvai ir atlikėjai. Šokių studija Lemona, muzikos grupė For You Fast Time, Eglės ir Laimos duetas, Butrimonių mokyklos šokių kolektyvas Gojalis, dainuojamosios poezijos atlikėjas Saulius Mickevičius, jaunimo centro choras, smuikininkai, kolektyvas Boružėlė, aušrinė šokėjai, kylanti Alytaus miesto žvaigždė, atlikėjas Gutis, šokių kolektyvas Taškas ir pramoginės muzikos studija Vaivorykštė. Labdaros vakaras Dovanok šypsena ne tik per šventes, skirtas Alytaus valstybiniams vaikų globos namams paremti, pirmasis Moksleivių verslo klubo organizuotas renginys. Akcijos metu surinkta beveik 2000 litų. Pats direktorius mūsų prašė, kad teiktume ne pačius pinigėlius vaikams, o tiesiog galbūt surengtume jiems kažkokią atrakciją, akciją, kažkur nusivežti. Tiesiog, nes tiems vaikams, manau, labiausiai trūksta tėvų meilės, šilumos ir kad mes galėtume juos atstoti, kad mes būtumėm jų draugai. Nes svarbiausia, manau, gyvenime yra ne pinigai, o šiluma, meilė ir tarpusavio supratimas. Jau kitą savaitę aktyvusis jaunimas ketina apsilankyti vaikų namuose, mažuosius pradžiugindami dovanėlėmis ir šiltų bendravimu, o vyresniesiems rengia ypatingą staigmeną – kelionę į Druskininkų vandens parką. Praėjusią savaitę Alytaus kraštotyros muziejaus salėje šurmuliavo nemažas vaikų būrys. Vyko tradicinė Anzelmo Matučio gimtadienio šventė po gimtinės ąžuolėliais, skirta poeto 86-osioms gimimo metinėms. Pasak renginio organizatorės Anzelmo Matučio memorialinio muziejaus vedėjos Vilmantės Petrusevičienės, tai jau 9-oji vaikų poeto gimtadienio šventė, rengiama Dzūkijos sostinėje. Šitas šventes mes tradiciškai jau rengiame. Manau, kad jos padeda vaikams suprasti poeziją, apskritai susidomėti poeziją, ją skaityti ir kurti. Pasirodo, Alytaus vaikai dar mėgsta kurti. Tai tikrai turbūt retas reiškinys šiais laikais, bet Anzelmo Matučio pradinė mokykla, vykdydama projektą, organizuoja vaikų kūrybos konkursus. Mes tūkstantmečio vaikai sveikiname savo šalį ir kuriame jai. Jums pristatome Alytaus jaunųjų poetų knygelę Mes augame gražioj šaly. Mes augame gražioj šaly. Čia daug žalių miškų, daug ežerų didelių ir upių sraunių. O jeigu Vilnių aplankysi, tu irgi daug ten pamatysi. Gražų miestą, aukštą kalną, o ant kalno aukštą pilį, kuri gavo gražų vardą kunigaikščio Gedimino. Čia eglės ir pušys linguoja, čia ąžuolė žali, čia čiopa paukštelė, jų dainelė tokia graži. Ten, kur Nemunas banguoja, o šie pušys paslapčia, Alytus čia klesti. Gyvenu ir aš jame, mums visiems čia linksma gera, dirba mokomės drauge, kuriam ateitį rytojų su linksma mes dainelė. Mūsų gimtinė tai girių ir upių šalis. Mūsų gimtinė tai saulė, mėnulis širdis. Mūsų gimtiniai kariavo ir meldė šviesios ateities. Mūsų gimtinė tai Nemuno vingis, šalies praeities. Žalias, aukštas kilnus, stovi prie Nemuno Alytaus piliakalnis kilnus. Jis mena tolimus laikus, kryžiuočių jojančius pulkus. Alytaus Anzelmo Matučio pradinės mokyklos skaitovai ir mokytoja Asta Lesvinavičiūtė pristatė pačių išleistą miesto vaikų poezijos knygelę Mes augame gražioj šaly. Ir po vieną įteikė jų autoriams bei jų mokytojoms. Anzelmo Matučio pradinė mokykla, pateisindama savo vardą, 4 metus jau vykdo projektą Knygelė neturi širdies. Mes būrėme į būrį Alytaus talentingus vaikus, kurie kuria mums eilėraščius. Per 4 metus mes sulaukėme jau apie 400 eilėraščių mums vaikai atsiuntė, iš kurių iš tikrųjų buvo labai sunku išrinkti 75, kuriuos mes sudėjome į knygelės. Pirmoji knygelė vadinosi Girios televizorius 2006, antroji knygelė Po milžino šaukštų, o pernai metais mes alytiškių pradinukų klausėme, ką vadiname gimtinė. Ir padarėme naują knygelę, kurią šiandien pristatėme, Mes augame gražioj šaly.
Ir kokiu tiražu tos knygelės yra leidžiamos ir kur jų galima įsigyti, ar jos tiesiog platinamos tarp jūsų bendruomenės narių? Mes jų neleidžiame, mes patys darome savo rankom, savo kopijavimo aparatais. Todėl, kad mums Alytaus savivaldybė vaikų veiklos projektuose skiria pinigėlių. Kiekvienais metais vis skirtingą sumą ir mes už tą sumą apsiskaičiuojam, kiek galim padaryti tų knygelių pačios savo kompiuteriais, savo spausdintuvais, tiek ir padarome. Ir visas knygelės dovanojame, jos nėra parduodamos. Klausytojų širdis virpino Alytaus muzikos mokyklos mokinių, vadovaujamų mokytojos Alytės Vitkauskienės, atliekamos dainos apie gimtinę, tėviškę prie Nemuno, gimtąjį Alytų. Kiekvieną kartą Anzelmo Matučio gimtadienio šventė pasipuošia vis kitomis spalvomis, naujais projektais, įdomiais susitikimais. Vieną šventę mes skiriame Girios televizoriui, Matučio knygai Girios televizorius. Kitą mes skiriam Žinų šaukšto knygai. Po to buvo išleista 2003 metais Matučio knyga Kažmogiuko širdyje. Mes tada gilinomės, kasgi to vaiko širdelėje yra. Na, žodžiu, kiekviena šventėje būna arba kalbama kažkokia tema konkrečia. Visiškai skirtingi svečiai yra kviečiami, dalyviai. Dalyvauja ir vaikai, daugiausia, aišku, pradinių klasių mokiniai, 1-4 klasių, bet kviečiam ir suaugusius. Ir beveik kiekvienoje šventėje dalyvauja Matučio amžininkai, jo buvę mokiniai, kolegos mokytojai. Tąkart savo prisiminimais apie keliones su poetu pasidalijo buvusi Anzelmo Matučio mokinė ir turistė ponia Liucija Snarskienė. Tada, kai jisai atsikėlė gyventi į Alytų, Alytus, Dainava tapo jam taip pat labai artima ir labai miela. Ir tai irgi atsispindi jo eilėraščio kosmose. Norėčiau vieną pacituoti. Jo keletą jo tų posmų. Tenai, kur pušelių žalia garbana, kur Nemuno juosta ir sesių daina, ten skraido kalneliuose smiltis gelsva, tenai ežerų vainike Dainava. Tikrai mylėjo Anzelmas Lietuvą, mylėjo savo kraštą ir tą meilę jisai stengėsi skiepyti ir mums. Mums pokarių metų kartos vaikams, kurie mes tuo laiku tikrai nieko nebuvome matę. Gal daugelis net iki Baltijos jūros nebuvo davažiavę, iki Vilniaus, kai didžiausias pastatas, didingas, mums buvo centre esantis Zimavičienės mūras. Arba čia tie keli nameliai miesto centre su knygynu ir su keliom parduotuvėm. Kada įsikūrė turistų būrelis, Matutis į jį pakvietė mus savo auklėtinės. Nenuilstančio turisto ir vaikų poeto įkvėpti šventės dalyviai bandė aiškintis, ką vadinam gimtine. Visus susirinkusius linksmino Anzelmo Matučio pradinės mokyklos vaikų folkloro kolektyvo Vėtrungėlė atliekamos dainos. Anzelmas Matutis sukūrė daugiau nei 30 knygų vaikams, Drevinuką, Girios televizorių, Žilo šilo darbininkus ir kitas. Pagrindinė ir labiausiai mėgstama rašytojo kūrybos tema – Giria ir jos gyventojai. Todėl neatsitiktinai ištisos kartos, skaitydamos linksmas ir pamokamas Anzelmo Matučio istorijas, mokėsi mylėti, saugoti gamtą ir visą joje knibždančią kūrinyje.
Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta retrospektyvinė Kosto Poškaus kūrybos darbų paroda Istorijos. Alytiškis menininkas jau 25 metus rengia personalinės parodas Lietuvoje, Latvijoje, Vokietijoje. Dalyvavo grupinėse parodose Lenkijoje, Austrijoje, Prancūzijoje, Čekijoje. Plenerų ir dailės simpoziumų Lietuvoje, Lenkijoje, Austrijoje, Vokietijoje dalyvis. Rašinių apie dailę vietinėje ir respublikinėje spaudoje autorius. Šiuo metu laisvas menininkas. Idėja surengti Kosto Poškaus tapybos darbų parodą kilo Alytaus kraštotyros muziejaus direktoriai Audroniai Jakunskienei. Pasak menininko, ekspozicijai jis atrinko nelygiaverčius darbus. Aš norėjau parodyti ir tokius nelygiaverčius darbus, bet jie, kad žmogaus psichologiją kažkokią parodytų. Tai galima sakyti, vienas darbas geresnis, kitas blogesnis, gali jie būti netikę, bet aš norėjau parodyti, kad aš dirbu ir taip, ir taip. Per ilgametį Kosto Poškaus kūrybinių darbų kelią buvo visko – ir pakilimų, ir nuosmukių. Tai aš esu tipiškas vandenis, bent man taip sako. Tai pakeli aukštai ir kažką pradedi dirbti. O po to pajauti tokią visišką bedugnę. Bet aš įsivaizduoju, kad negali lygia linija eiti. Nei žmogaus elgesys, nei darbas, nei kūryba, tai yra viena ir tas pats. Tai yra tiesiog gyvenimo būdas ir čia reikia ne kam dėkot, o savo genams, dar kažkam taip yra, taip užprogramuota. Parodos atidarymo metu jos autorius sveikino kolegos, draugai, artimieji, jo kūrybos gerbėjai, valdžios atstovai, dėkodami už reikšmingą indėlį į Alytaus miesto kultūrinį gyvenimą. Už ryškų toną ir spalvą kasdienybėje, kas po to slypi po šio posakių, kurį jūs pasakėte sveikindamas Kostą Poškų? Pirmiausiai slypi turbūt spalva, ryškus tonas ir gili prasmė darbuose, kurie nėra tik tais dekoratyviai puošmena ant sienos ir turi gilesnę prasme. Turbūt tikro kūrėjo užduotis yra išgyventi pirmą turbūt savyje. Ir jeigu tai nors dalį išgyvena žiūrovas, stebėtojas, tai turbūt, kaip sakė Kostas, tai yra džiugu jo sielai. Ypač šioje kasdienybėje, kuri taip brukama, peršama yra per jėgą, kad tai yra permainų metai. Sunkiausiai yra permainų metais, o turbūt ryškiausiai tai mato kūrėjas, nes jis yra stebėtojas. Visą tai atspindi darbuose? Aš manau, taip. Gyvenime, jeigu tai atspindėtų, tada jo kūriniuose būtų juodos spalvos. Kosto Poškaus kūrybos darbų paroda Alytaus kraštotyros muziejuje veiks iki vasario 10-osios. O man taip patinka bučiuotis. Jau rytoj, penktadienio vakarą, Alytaus kultūros komunikacijos centre spektaklio Pupos premjera. Pagal Daivos Čepauskaitės pjesę spektaklį pastatė alytiškė režisierė, Klaipėdos universiteto menų fakulteto režisūros katedros magistrantė Alma Purvinytė. Režisūra visada buvo mano svajonė ir gyvenimo tikslas, todėl nebejojau, kad jie išsipildys, tikino alytiškė Alma Purvinytė, kviečianti į spektaklio premjerą Pupos, pastatytą pagal Daivos Čepauskaitės to paties pavadinimo pjesę. Man teatras visada buvo prie širdies, nuo mokyklos laikų taip. Žinoma, vaidinau dar ir pas Nasutavičių, pas Balalienę. Žinoma, tai augo iš širdį, paskui ir pati to norėjau. Vat. Bandžiau stoti į Klaipėdos dar tuometinę konservatoriją. Nepavyko, tuomet kultūros mokyklą baigiau režisūrą. Vis tiek savo pasiekiau, baigiau bakalaurą Klaipėdos universitete, o dabar magistras. Tai va čia ir tos Pupos. O kodėl Pupos? Kodėl pasirinkote būtent šį spektaklį? Žinoma, čia daug niuansų, bet vienas iš tų yra, kad tai yra du personažai, kadangi savo teatro neturiu, patogiau buvo repetuoti ir žinoma galvoju apie aktorius. Aktoriai man pažįstami, gerai žinomi, taip pat teatro meno ragavę drūčiai ir
aš žinau, kad jie tikrai susidoro su savo vaidmenimis. 100-mečiai Senis ir Boba įstringa savadarbėme lifte. Pakibusi tarp dangaus ir žemės, gyvenimo ir sapno, pora atsiduria mirties akivaizdoje. Spektaklio centre vyro ir moters nacionalinio charakterio stereotipai ir kiti absurdai. Toks trumpas Daivos Šepauskaitės pjesės Pupos anonsas, slepiantis turiningą sceninę biografiją. Spektaklis pagal šį kūrinį yra Oskaro Koršunovo teatro repertuare, o dabar jis įstrigo ir alytiškiai Klaipėdos universiteto režisūros specialybės diplomantei, todėl kad kūrinio tema esą aktuali visais laikais. Mes pragyvenom visą gyvenimą su žmonėm ir jų nematom, jų nepastebim, tų šalia esančių žmonių. Tai aš manau aktualu ir dabar, ir anksčiau, ir bus toliau taip pat aktualu. Vardant Dievo Tėvų Sūnaus. Pradedam. Ir žinai, kodėl aš šuniui ratukus pritaisiau. Norėjau, kad gyventų jis, kad dar pabūtų šitoj žemėj, nes kitos tokios nėra, kaip aš ir pats norėjau. Kumečiuose gyvenantis Miroslavo kultūros namų direktorė, ilgametė Kumečiuose vykusio festivalio Kauko ašara organizatorė Irena Norkūnienė ir jos vyras Virgaudas Norkūnas, šeima gyvenime ir pora spektaklyje Pupos. Ir ar nepaprašysi tavęs pribaigti mane? Kas lengviau, ar gyventi poroje, ar vaidinti porą? Na, gal gyventi. O man vaidinti. Ar jums tas spektaklis, gal net ir kažkurio tai atžvilgiu, net ir jums kaip porai padeda geriau vienas kitą suprasti? Taip, taip. Na jo, būtent šis spektaklis tai beveik ir tikras atvaizdas mūsų gyvenimo. Pusė gyvenimo, pusė ne visas. Irena ir Virgaudas Norkūnai neprofesionalai, o teatro mėgėjai, turintis ilgametę darbo patirtį. Aš esu baigusi Kapsuko kultūros mokyklą, režisūrą. Ir nuo 1982 metų pradėjau dirbti Kumečių laisvalaikio salėje. Ir prasidėjo tada mūsų beveik ir karjera. Na taip, tai va jau 20 su viršų metų maždaug. 25 metus vadovavau. Žmona, kai dirba jo. Mėgėjų teatrui Kaukas, spektaklius stačiau, o jis buvo beveik ir pagrindinis artistas. Ir kaip jūs galėtumėt pasakyti, kodėl vertėtų ateiti ir pažiūrėti šio spektaklio alytiškiam ir miesto svečiam? Na čia, manau, susijęs su daugelio, kaip tam sakoma, gyvenimo, vyro ir moters gyvenimo. Čia turbūt atėjęs žiūrovas labai daug save pamatys. Savo gyvenimą. Na ir turbūt padarys tokias tam tikras išvadas. Diena lovoje? A? Taip. Dar viena diena lovoje. Tai dar vienas labas rytas ir vienas labanaktis. Režisierė Alma Purvinytė gyvena ir dirba Alytuje. Aš dirbu Alytaus rajono savivaldybėje, kultūros ir paveldosaugos skyriaus vyriausia specialistė. Toliau turiu Alytaus profesinio rengimo centro mokykloje būrelį, turiu 10 viduriniai senoj Volungės vidurinėje mokykloje dramos būrelį. Dirbu su vaikais. Su mažiukais vaikais statom spektakliuką Nauji karaliaus drabužiai, o profesinio rengimo centro jaunuoliai ir jaunuolės statom poezijos tokias kompozicijas, pravedam renginius, taip. Tai ar galima teikti, kad po šio spektaklio premjera tai lyg ir jūsų svajonės išpildymas, o kas po to, kas toliau? Ar jūs turite dar ir didesnių planų, užmojų, siekių? Žinoma, kada išsipildo viena svajonė, tuo viskas neužsibaigia. Žinoma, yra ir daugiau. Tai žiūrėsim, kaip vis toliau.
Spektaklio Pupos premjera Alytaus kultūros komunikacijos centre sausio 16 dieną 18 valandą. Ar tu prisimeni, kaip Martynas pašto krepšyje arklę šūdį rado? Atveža paštą, toks visas įsikvarkolinės, įsidabinės, atidaro krepšį, o ten tarp laikraščių krūva. Alytaus lėlių teatras Aitvaras kviečia į spektaklį Spragtukas ir Pelių karalius sausio 17 dieną 12 valandą Lėlių kambaryje. Alytaus miesto teatras sausio 16 dieną 19 valandą kviečia į nuotaikingą spektaklį Trise valtimi. Sausio 22 dieną 18 valandą alytiškiai bei miesto svečiai galės išvysti vieną populiariausių miesto teatro spektaklių Heroinas. Sausio 16 dieną nuo 22 valandos vakaro Alytaus miesto teatre diskoteka jaunimui. Sekmadienio vakarą sausio 18 nuo 20 valandos Alytaus miesto teatras kviečia į šokių vakarą Kam per 30. Sausio 16-22 dienomis Dainavos kino teatras rodo 13 ir 15 valandomis animacinė nuotykių komedija visai šeimai, dubliuota lietuviškai Despero nuotykiai. Fantastinė drama Diena, kai sustojo žemė sausio 16-22 dienomis nuo 20 valandos Dainavos kino teatre. Tai buvo diena, kurios žemėje niekas nelaukė ir nesitikėjo. 17 val. 30 minučių nuotaikinga komedija Ketverios kalėdos. Too much. Is an exit strategy. Vince Vaughn, Reese Witherspoon. Hello. Did Jags a projectile? Tell me about it. 4 Christmases. Branginkit kiekvieną momentą. Branginkit jį, nes jūs dalinatės akimirkomis su kažkuo jums labai brangiu, ypatingu, mylimu. Laikas nieko nelaukia. Vakar diena jau istorija, rytojus dar paslaptis. Nėra nieko tikra, išskyrus šiandieną. Ši diena yra dovana. Dalinkitės ją su draugais, artimaisiais. Jie priverčia jūs nusišypsoti. Dėkui, kad mus žiūrite. Susitiksim lygiai po savaitės.